Na, gerai, kad užbaigėm reguliarų sezoną pergalę. Aišku, šiandien išsiliejom, išnaudojom daug energijos, bet to mes ir siekėm. Kovojom tris kėlinius lygiai, bet vis tik palaužėm su savo agresija. Na ir manau, kad pelnytai laimėjom. Spaudimas gerai suveikė. Vienas iš veiksnių, kai pavyko Na, sustabdyti. mes negalim visą laiką naudoti jo, bet dabar paskutinės rungtynės kelias tą darom, kaip per, sakykime, rungtynių procesą. Mes treniruojam tą spaudimą ir neblogai sekasi. Na, toliau playoffuose žiūrėsim, kaip mes ir kada jį naudosim, bet dabar turėjom neblogų kelių rungtynių, kur galėjom pasitreniruotis. Egidijus Mackevičius tik 4 minutės. Netrūko jums. Na, netrūko mes, sakykime, vėlgi mes turim kelis tokius specifinius žaidėjus, kur, pavyzdžiui, net man ir su Mavro Kefalidžiu yra kaip ir nelogiška žaisti prieš Kėdainius, nes jie neturi tų išryškintų penktų, keturių, ketvirtų numerių. Taip kad mums reikia, kada Egidijus mums reikalingas, kada priešininkai turi stiprą penktą poziciją, kur reikia pasigrumti, pasispausti. Čia visi stovi apie 3 taškų liniją, visi bėgioja. Paprasčiausiai ne jo komanda, kur galima būtų efektingai išnaudoti. 16 prarastų kamuolių, ne per daug. Per daug, per daug, ir tą paminėjau po rungtynių, padėkojau vyram už energiją, atsidavimą. Na, skaityčiau taip, kad mes galim laimėti, mes galim pralaimėti, bet mes turim dirbti 100%, kadangi mes turim žiūrovus, mes esam profesionalai, tą mes padarėm, bet aš būtent tą ir paminėjau, kad mes spausdami praktiškai 40 minučių privertėm priešininkų suklysti 16 kartų ir mus, kur niekas nespaudė, mes padarėm tą pat. Aš manau, tai yra problema tos, sakykime, tikros koncentracijos, nes, na, prieš rungtynes vis tiek turbūt visi galvojo ir visi skaitė, mes esam favoritai, mes kažkokiu tai būdu ar daug ar mažai vis tiek laimėsim. Na, šitas turbūt pakišo koją, nes visos padarytos klaidos praktiškai buvo pirmose 2 ketvirčiuose lygi didžiosios pertraukos. Reguliarusis baigėsi, 10-balėje sistemoje parašykit pažymį savo komandai. Na, sakyčiau, nebuvo blogai, aišku, pasakyčiau, gal kokios rungtynės, kur mums neturėjo nepasisekti. Tai pralaimėjimas Kėdainiuose, skaitau pralaimėjimas Klaipėdai namuose ir pralaimėjimas Panevėžiui pradžioj sezono namuose. Tai, sakykime, 3 per sezoną rungtynės buvo tom, kur rezultatas mus netenkino. Taip, mes turėjom sunkių varžybų, kur laimėjom po vieno, po 2 pratęsimų, bet tas mum jau, aš skaitau, tas tai yra norma. Na, o čia, o šiuo atveju, bet aišku, pradžioj sezono mes buvom dar ieškojimų kely, turėjome eilę traumų. Na, skaityčiau, jeigu 10 baliai, reguliarus, aišku, ką mes padarėm gerai, tai sužaidėm 2-2 su Žalgiriu, kas yra svarbu, ir parodėm, daleiskim, ir tose kitose rungtynėse, kad mes kaunamės lygus su lygiais. Aišku, gal, sakykim, Žalgiris buvo labiau pavargęs, nes jie turėjo labai sunkų sezoną Eurolygoje. Bet mane tas rezultatas tenkina. Na, aš sakyčiau, gal mes 10 baliai sistemoje gal sužaidėm 8. Pirmiausia, noriu pasveikinti rytą su pergale. Kaip ir savo žaidėjams, čia negaliu turėti pretenzijų, nes, aišku, ta mūsų rotacija šiandien skurdi buvo, ypač priekinės linijos. O šiaip žaidimas 3 kėlinius laikėmės, kol jėgų turėjom paskui. Aišku, kaip žiūrint, tai padarėm labai daug klaidų prie presingo, ne, kad negalėjom atsidengti tose vietose, kur turim atsidengti. Na, šiaip dalyvavom žaidime, buvom žaidime, sakau, šiandien sunku kažką pasakyti ir reikš kažkam tai pretenzijas. Kaip gerai atrodė Zakarovas, kaip prastai atrodė Justas Tamulis, kas čia snaiperiai atsitiko šiandien? Nu, šiandien ne tik Justas Tamulis, kaip ir, Radas. nes šiandien mūsų snaiperiai nelabai pataikė. Aišku, jeigu būtų visi pataikę, tas rezultatas šiek tiek kitoks būtų, bet paėmus Lesteris Medfordas metė 5-1 ir Vudardas metė 4-1, taip kad pataikymas nežibėjo, išskyrus Zacharovo gal. Kaip vertinat reguliarųjį sezoną? Gerai žaidžiat pabaigos sezoną. Rytui galima pralaimėti, Žalgiriui irgi galima pralaimėti. Aš žinau, vertina turbūt kiti vertina, mes ką ketvirtam rate iškovojom, man atrodo, 5 pergalės, tai yra labai neblogas rezultatas, manau.
O vertina, tai yra, kadainiuose žmonės, jie ten vertina, kaip mes atrodom. Ar spės atsistatyti visi traumos žmonės, kai Tomasas turėsit visą sudėtį? Ne, neturėsim, nes Degerskis yra išvykęs gydyti nugaros, o Staniuliui nepraės čia nei per dvi, nei per tris savaitės traumą, jam reikės ilgesnio gydymo, tai versimės su tais, kurie yra.